Lietuvos atstovė šiuolaikinėje penkiakovėje Laura Asadauskaitė pasaulio taurės finalo varžybose šeštadienį nuskynė sidabro medalį. Iš viso moterų grupėje kovose Lietuvą atstovavo 3 sportininkės – Laura Asadauskaitė Zadneprovskienė, Ieva Serapinaitė ir Lina Baturevičiūtė. Prieš paskutinėje jojimo rungtyje be klaidų pasirodyti pavyko Laurai Asadauskaitei ir Linai Baturevičiūtei. Šioje rungtyje jos užėmė 7 ir 8 vietas. Nepasisekė tik Ievai Serapinaitei, kuri padarė net 5 klaidas. Po šios rungties bendroje įskaitoje Laura Asadauskaitė pakilo į 15 vietą, Lina Baturevičiūtė į 7. Po papildomo fektavimosi tašką pavyko iškovoti tik Laurai Asadauskaitei. Ji įveikė 1 varžovę ir iš 18 vietos pakilo į 17. Tačiau kitos Lietuvos atstovės Ieva Serapinaitė ir Lina Baturevičiūtė pralaimėjo taip pačiai priešininkei. Jas įveikė Italijos atstovė Gloria Toči, kuri iškovojo ne 9 papildomus taškus. Po paskutinės bėgimo šaudimo rungties olimpinė čempionė Laura Asadauskaitė varžoves paliko užnugaryje, nusileido tik Tamarai Aleksejev ir pelnė sidabro apdovanojimą.